Labą rytą. Būn kartas, ką kamerą neįsijungtų ir vėl išmontuoti, ištraukti batareikį, vėl įdėti, galvojau, kad dabar neįsijungsiu, jau iš karto nervą įimi. Labą rytą. Žodžiu, būtis dar neįdėti, pardavimo, dar nėra, tai gal sutvarkyti. Palikau vakus pas mamoką, varau tvarkyti ir dėti skelbėjimą reik, nes skolininką nelauk, žinot, ir skolas irgi. Ir čia greičiau norės susitvarkytus reikalus, tik nežinau, ką daryti, ar imti brokerį, ton vadinamą, ar pačiai dėti skelbėjimus. Su manim įtiep. Manim gal labai lengva nulykti, aš esu labai gera širdį. Būtis reikalaujant tikrą remontų, įteptuliau, nu žodžiu, manim gal labai greta suvartyti. Žinot, aš pasiduodant esu, nes ger širdėl, plik subinėl, žinot. Tai va, dėl tos priežasties nežinau, kon daryti čia. Atėp ir varau į būtą. Bent jau dabar apdėliuosiu baldus sustumdys, kad biškai tvarkingiau būtum. Ta prasme tvarkingiau, nu, gražiau ir žiūrėsim, kas čia gausės, nes jau turėjau pirmadienį būti viskus sutvarkius, bet, sakau, gavos gyvenimas ir vis dar plavinėjau šiandien jau ir ketvirtadienis. Ai, Jėzus Marija. Ošku reikalai, nu, niekur negulda važiuoti, kol nėra. Oškas neišvestas į lauką, žinot, jau 11 dienos ir anos juk nori būti laukia. Žalti dabar veizu, kur čia kelti, nes toliau žolės yra. Dėl to problemų nebedžiūrų dungus neaukas ir nu, anoms ponioms tai nelabai patinka būti per lietų. Laukia, verk, bet nu juk nelaikys, gražus ors kol kas. Matysim, jeigu biškis sulys, gal nieka tokį. Saugom, žinot, susirgs paskiau kokį sluogą dar. Varau išvėsti. Aha, mė, tu jau parėno. Žinok, tvariau nušėlus, Jėzus Marija. Biški apsitvarkiau, bet dar ne pabaiga. Jėzau, nuošis neišta. Kas čia bus? Tai noriu tik aprodyti jums beiškį. Gal kas ieškot būtą Plungis, prie Plungis baseiną. Parduodam su visko, ko matot. Nu, tu čia susirinksu, da? Čia susirinksu. Būne, irgi suskalbėjimo mašina. Ir, nu, čia reik beiškį remontų, žinot. Čia ir techniniai nesklandumai, kažką pradėjai byryt. Ir taip pat ir mėgamasis, va, vyrstai gaus ryškę pizdį, nes išėjim dursi neįdėjai, aš tai nekelsanu, teks bartys ir aš nekalta, vyrs pats kalts. Rūdau toliau. Mėgamojo komplektas iš tos pačios giminės, nu, čia biškiai lūži, bet niekad tokį viskas pataisoma. Ir kažkas į stalčių suprantat, irgi kažkas tą pats įteik. Bet šiaip teik spintą, teik komodą ir metų laikų senomą. Maždaug čiučiut lovyti biškį senesnę, bet nu, viskas įpakeitam. Ta prasme, čiūžim pasiėmėm, nes patėt, ką pats mygtam ir gundžėjimis be lovas. Man tiesiog man nederėjai prie naujų tapetų. Ten į vintažins toks, tai vintažas su krokodilo uoda nikap nesiderė. Tai, nu, Jėzus Marija, ir įdėjau netgi skelbėjimą, lekva dabar pas mamyti, nes jau čia mamyti pražėlusi, praplėkusiau. Su monokas pusdeinus prabūvus, ten šiaip jaudinas mutriškai. Džiaugus, kas biškai apsitvarkiusiau. Tada kitas dienis, nežinau, kokius esars prašysiu švieš longus nusivalyti, dar išsiplauti. Nu, žinot, kaip ir čia nesibaiginti istoriją. Ir dar! A matėt, kiek aš da tų daiktų pririnkau. Iš vieną kampelį, iš kėtą. Nu, čia šiukšlės vieną maišų, o visur kitur. Dar reik parsitėmti. Numiai, tai čia irgi vyrs gaus pizdį.
skudė aš turu vėl dar tėmti. Jėzau, jėzau, vargšė, aš nabagyti esu. Net aš žodį žinokit. Atsisėdau, galvoju, nu, 10-20 minučių, nu, gerai, pusvalanduką pailsėsiu, žinot, eisiu darbuotis, Jėzus Marija, darbų milijons kaime. Bet apie jau nudužį biškį nuramiau, kad tas būtų bent jau dėtis pardavimo. Nu, iš žodžiu. Atvažiausiai, labą fainę, labą mylų, viskas gera. Pavalgėm kartu, viskų, bėgų atgal, vis tiek tos tavo 20 minučių, žinot. Pasėdėti. A, jaunims, mama, mama, neišsitraukų, neužsikūrų, neuž... A tas keturatis gera. Dieve, dieve. Čia rašo keturatis ir senas trimeris. Įrodyk čia, filmuok, normaliai. Ar tu matai ką? Ne, judink, nes bus blogs video. Būk normalus youtuberis. Mokyk, sūnau, nes čia ir gali užsidirbti pinigų. Tikrai. O kitų nufilmo, ne tu gauni pinigus? Jau biškį gauni. Jau biškį gauni, ne? Nu, Danės lygiai, saskait negavau, bet jau biškį galiu gauti. Kur leikėlė mūsų ir nukritus? Nebeturėjom leikėlės, kad man dabar tavai pilton dizelį. Dėdė, kur ir salomytė? Klausimas. A, jums. Druskėdai, dom visi. Benediktukė, nu prašau, aš tavęs normaliai geriau. Nu, tu prisižiūri Edvių visokių. Mamas nežiūri, geriau mamas žiūrėtų. Ne, geriau aš. Kas aš geresnis? Ne, geriau tam žiūrėtų. A teisinga pilo, neteisinga pilo? Ne, tu. Nelabai, nelabai. Ką neįmi, taikiai. Kodėjim prie šalį. Žodžiu, mums reikliai kelias. Gal kokiu rėmėjų atsirastų. A daug dar reikliai? Ne. Pas mūsų, žinok, dabar ir sudėtinga su... Ai, transportavimas visas, nes uoškas užėmė garažioką. Žiūrėtis esu stipri motriškai, nes suveina runkiai tarau. Dabar kur yra? Tas, kaži, nu, kas tas vadinas? Krėžis. Eini iškoti. Radau. Yes. Yes. Va, kada vadas. Žodžiai tiek. Praeitą vasarą įsileidom 5 amūrus, vieną plačią kaktį, pasakojom. Mes galvojom, kada neišgyvena, ten ūdra kažkų suvalgia, kon. Labai ilga nečiai nesiruodė. Ir kaip grįžo vyrs, vis laik nuėjom prie prudėlinių ir aš šiaip nuėjom, bet matyt, netur tokius gerus akės. Sak, yra amūra mūsų gyvi. Matė 3. Tai va, dabar prisiminėm, man vyrs nepriminė, kad ant surėkščia biškį pamaitinti. Nes visku ir taip nemažai išvalgiai. Kur ten buvo atsistoję? Pas kaimynų. Nu ką veikėt? Biškį pabuvo ten. Vienas, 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 vien
Ar rimtai jau ir saldainiukas pijot suvalgyt. Bet jūs vakarai taip nepalikėt, keturečiai jau sunkėlį, juk ten kitų žmonės važiuojam. Patraukit į šoną visą laiką, gerai? Visą laiką biškit ten toliko. Į šoną taip, nes ką pravažiuotų mašiną. Jūs dabar palikėt tankėlį, mašiną nebepravažiuos. Nu, aš taip, nu, tos aš padariau. Taip. Šonę padarėjau? Nu, taip. Žuvau, skaitai biškai pasakau, nu taip. Taip dariau, biškai, tam mašina taip atvažiavo. Ai, atvažiavo taip. Aš taip ir dariau. A, nu gerai. Aš einu taip, žuvis juk pamiršom pamaitinti. Pripjausiu žulės, eisiu maitinti žuvis, gerai? Žulės? Žuvis maitinsiam, žulės reik. Nu kur tėtis maitin? Сункока. Žodžiu, jeigu galvojat, kad mano auksiu sėdė tik iš trijų ošku, tai apsirinkat, turiu dar tris amūrus. Ir greičiausiai aton plačia kakti. O dabar parodysiu jums. Vėl tokį pat vaizdą, kaip prieš mėnesio. Tadam! Čia mon daržus. Žalti vėl, kad apžėlis. Tuo šitą žuolis, kas čia ir mėžkvietė, kas anai tokie ir aš nežinau, bet kas daug jaurybė. Žiaurė sunkiai išsiraun į visus daržus. Nežinau, iš kur ančia atsirada, nes praeitas metas nebuvo. Aš su tas palės.
Kas atsitiko? Jūs tave laižo dabar, ne? Ko čia mes galėjom skanenoms pasiūlyti? Žina, žina, kuo nus mėgst. Benediktai, žiūrėk. Nu. Gerai, o mažylis nenori gerti, daug mažylių atsigerti. Duodi. Nu taip, taip, jeigu tu jau padėk ir atsigers. Nu bijo tavęs. Jėzus man, rimta, rimta, jau žinokit, neturėjo. Ai, dabar gu įsigijo ušku. Žiūrėkit, va, kulėlė, kuo aš jums atnešo. Ui, va, va. Jums žiaurė pat. A, nu. Man dar laižos. Laižos, nes myliu tavi. Myliu reiškas. Važiuok gers. Mačiut labai nori meilės. Taip, labai meilės. Pats mažiausiai visada labai meilės. Kaip ir jūsų sės. Daug jam ta. Viena. Ai, dieve, dieve. Nu visi žodžiu negera. Va, va. Mata? Nus labai mėgstus. Žiaurė, bjaurus, trimirs, labai sunkia kuras ir labai skaudė, nepatūkite. Užvedėjimą rankinėlį ir praeitas metas aš nu iš vis neužkūrėjau. Dabar prieš išvažiavim čia su vyru, bandėm. Ir tas apačio viršo, ne, žinau. Augėjini tokį aukštą žuolį, kad netgi tas neįkabėm apsivėl ir pradeda smirdėti, kais nepasusysok ir tiek žinių. Tai nežinau, ko čia dabar reikės daryti. Su Zilka per du kartus tepu biškį nukertant. Šūdas. Šūdas. Nu, žodžiu, va šiame esam taip apsileidė truputėlį. Nu, bet tiesiog buvo kaip reikalas svarbesni. Ir kaip kartu jūs mums žiaurė reik traktoriuką. Nes sunkia toks teritorijas apėjai tiesiog su rankiniu būdu. Tai taip įsakėm, labai nesidraskysėm, bus ką bus. Išėjap, labai norėjau, kad vis būtų ekologiška, biški, taip nenori tos chemijos dėti, bet dabar tai kalna tiek užtnes, ten tiek ir užsnau, kad dabar apie pjaudam galvui, nereiks vis tiek į krondą padėti.
žiauria negera. Bet aš nenoriu, kad man išlygins žemės su tas pačias, su tom pačiom usnėjim, užsisėsi vėją ir lys lauktos usnės, keitė ir visa kita. Žodžiu, skumbin virs, ein per skumbin, reik pasirukauti. Čia vakarinis mėšis, vakarinį pokalbį, kum per dengį ir nuveikėm. Tai va, šiandieną bus teik. Iki rytojaus.